taip atrodo kol kas kambarys, tai viskas va čionai yra mano, 200 eurų mėnesiui. Šiek tiek šiokia tokia betvarkė, bet nieko baisaus, čia mano stalas. Tai va, tai žodžiu, jau trečia diena, einam aprodysiu laukia, kaip čia kas viskas yra. Smagiai orelis toksai, bet šiandien buvo žiauriai didelis vėjas, tai šiandien dabar yra jau šeštadienis. Rytoj rodo blogus orus, rodys gerus orus turbūt pirmadienį, trečiadienį, tada bandysiu traukti ir klientę, matysim. Apsitvarkiau mašiną, susitvarkiau, išsiskalbiau viską, reikėjo susitvarkyti daug. Tai per 10 dienų kelionės realiai išleidau 400 eurų maždaug kūrui, bet nuvažiavau apie 4200 km. Planavau 3,5 ir 3,5 eurų išleisti kūrui, bet nugavęs daugiau, nu nieko baisaus. Tai va, užtat nemažai pamačiau ir aplankiau tą, ką norėjau. Tai va, dabar einam į lauką, parodysiu čia šeimininkę, kur gyvena, tur, jo sūnus turi arkliukus. Jeigu jie dabar matysis, nupirkau morkų. Ir va, visur tokie šiaip namukai. Dar nespėjau salas iš tikrųjų išanalizuoti. Manau, tą padarysiu per ateinančią savaitės. Čia būsiu 2 mėnesius, tai kiek bus įmanoma visko ir panašiai bandysiu parodyti. Va, čia nai morkytės. Paimsim kelias arkliukam. Reik dar nuplaut. Čia va tokia primenė, čia šeimininkės dviratis kraunas. Va, einam į lauką. Čia va, mano dviratukas. Reiks paim pravažiuoti. Šiandien planavau pravažiuoti, bet per didelis vėjas buvo. Čia va taip išeini į kiemą. Ir atsiveria labai gražos vaizdai. Čia yra viskas šeimininkė sūnų. A, jau žiūri. Ten ta balta liktais šeila. Tas jau pamiršau vardą. Čia dar vienas yra mano mėgstamiausias va čia dabar. Ei, draugas. Tik. A, markytės. A, pamečiu arklį. Wow. O, nu valgai. Morka iškrito man. Šaunuolės. Labai gražus šitas. Pamiršau dabar vardą, žinokit, nepasakysiu. Nesuvalgyk man GoPro. Ten. Nori? Nu, koks tu šaunuolės. O, kitas žiūri. Ir dar vienas yra gražuoliai. Tai labai fainai dėl to išeinimo. Ir tie. Tai va, čia tokios apylinkės. Čia kiekvienas turi maždaug po tokią fermą. Na gerai, iki rytojaus arkliuk. Daugiau neturiu. Neturiu, nu. Pasakyk labas žiūrovam. Sakai labas. Koks gražuolis. Morkų prašė. Tai va, gerai, einu. Parodysiu toliau dar. Nu va, šiek tiek mašina parkyta, kiek įmanoma. Daugiau pasistengiau. Lipduką užsidėjau. Va čia. Užsidėjau dar ir šitą, bet kryvai. O šiaip geriausias dalykas, kad šiandien radau nemokamai kostiumą. Aišku, jisai yra be rankovių. Bet užtat nemokamai, čia šiek tiek paplyšęs, gal ir daugiau skilių yra, bet neturėčiau sušalt. Bet teks dabar ant, kadangi mano planai susiję su vandeniu. Ir dabar vanduo yra šaltas. Man reikia labai šiltai apsirengti. Patys sakė, su nuolaida nuomata apie 45 eurus ar 40. Bet dar jų nepirkau, pasižiūrėsim, prasitestuosim, kaip bus geriau orai ar bus įmanoma be batų būti. Tada šitas kostiumas ir viršus, striukė, termo ar panašiai, jeigu bus šalta, tai teks dar tada nusipirkti kažką. Tai va, tai matysim, bet šiandien kol kas šitoj saloj lietus, vėjas, mažai saulės, tai negeriau orai bent jau man, ką mano planam.
Tai va, tai kol kas lauksim. Tai nuploviau aš tą mašiną, bet reiks dar, man atrodo, kartelį. Tada čia piškelį apsitvarkiau, čia virtuvę visą išploviau, pasilikau. Nu, čia daugiau nieks nepasikeitė, realiai. Tai va. Šalta, tai su kapišonu. Tai einam, parodysiu laukus. Čia va, naktį išeina kiškučiai pabėgiot, matau. Taip pat čia va, yra visur laukai, arkliukų pilna, žaidžia, jie bėgioja, labai gražus vaizdai. Galbūt pasistengsiu įamžinti tokius vaizdus per šias dienas. Ir šiaip čia tikrai gražu, ten paplūdimių yra, beveik pusė salos yra paplūdimiai. Tai bus įdomu, kai bus šilčiau viską aplankyti. Tiek su dviračiu, tiek ne. Šioje saloje yra planai du. Su irklente išnaršyti salas aplinkui ir panašiai. Ir pradėti su dviračiu treniruotis, nes sekantį kelioną bus su dviračiu. Tai va, tai tokie čia planai. Atsiradau vaketukų jau draugų. Tai su laiku viską, manau, parodysiu ir jum, kiek įmanoma. Tai atsiu būti įdomus metas. Ganėtinai faina. Iš pradžių buvo gal netaip jauk, nežinau, nes toks atrodo jau uždarytas, nes čia su keltu kainuoja 127 eurus pirmyną atgal ir vietiniam gyventojam 50%. Medicina čia yra, vaikeli, jeigu kažkas atsitiktų, tai sraigtasparnį kviestų. Arba ten jau irgi ekstra, nu, labai sudėtinga su medicina čia irgi. Gydosi vietiniai savo būdais. Tiekimas irgi menkesnis. Maisto kainos normalios, bet ten ekstra kažkokių dalykų, tai tu nesurasi. Nu, paštas yra, okei. Tai tokie įdomesni dalykai, bet čia užtat gamta, wow, žmonės, wow. Aišku, naktį iš vis jokių žmonių čia nėra, nieks nevaikšto naktyjimą apart manęs. Tai pasivaikščia, tuo taip neina, tai nu, bus įdomu, su laiku viską parodysiu, manau. O va, kaip visi namukai atrodo, bent jau šitoj pusėj salos, nes esu ne centriniai dalyj, šiek tiek toliau nuo centrinės, tai galiu parodyti. Čia kas atrodo, esu vat maždaug čia, tai va šitas saleles mes aplankysim, jau tam ruošiuosi ir sulauksim vasaros šičia. O tada reiks kirst visą Vokietiją ir toliau jau planai bus toliau. Dabar gyvenam čia, laukiam vasaros, čia turėtų būti visai įdomu. Na, aišku, internetas toksai ant telefono geras, ant kompo geras, bet kai kalba eina apie vlogų kėlimą, tai praeitą vlogą kėlė daugiau nei parą laiko. Jo, tai pasižiūrėsim, kaip su ateinančiais bus, pasistengsiu gal daryti tokius irgi iki 15 minučių. Vlogai bus kas savaitę, tikrai, gal net į savaitę du kartus paleisiu, pasižiūrėsim, kaip su orais čia bus. Tai va, tai viskas čia visai nice. Atsitrenkiau į salą. Tai smagu, iš tikrųjų smagu. Jo, fainai. Pasižiūrėsim. O šiaip šita sala yra kurortinė, vokiečiam žinoma. Vokiečiai čia važiuoja dėl tos salos susikėlus kainas. Lygiai taip pat ir kaip kita sala, Silt, kuri čia yra šalia. Jinai dar brangesnė yra, dar populiaresnė. Tai va, tai matysim. Tai ką, toksai greitas vlogelis, tiesiog kur aš esu, kokie mano tikslai ir panašiai. Ir tai ką, susitiksim neužilgą. Ačiū, kad sekat, ačiū, kad žiūrėjot mano visą realiai 10 dienų kelionę. Ta kelionė buvo skirta mano objektams, kurių aš dar vat, buvau nemačius. Ir pasubscribinkit, kas dar tą nepadarėt. Ir jo, susitiksim toliau, pradėsiu ruoštis rimtesniam kelioniam. O, tai va, ačiū, kad žiūrit, ate.